Yra skausmas, apie kurį retai kalbame. Ne fizinis, ne materialinis, o tas, kai žmonės apie tave kalba netiesą. Kai tavo vardas tampa lengvųjų keliu. Kai kažkas abejoja tavo motyvais. Kai tyčia ar netyčia tave pateikia kitaip nei esi. Ir dažnai mes sakome, tegul, man nerūpi. Bet viduje skauda. Tada Jėzus, matydamas žmonės, kurie tai patirs neteisybę, sako, palaiminti jūs, kai dėl manęs jūs keikia, persekioja, meluodami visaip šmeižia, džiaukitės ir linksminkitės, nes jūsų atlygis gausus danguje. Mato 5, 11, 12. Tai skamba neįmanomai. Džiaugtis, kai šmeižia, kai skauda, kai neteisybė lieka be atsiprašymų. Kodėl Jėzus taip sako? Nes jis žino, skausmas dėl jo vardo nėra beprasmis. Jėzus nemenkina skausmą, jis jį įprasmina. Kai kenčiame dėl savo klaidų, tai augimo vieta. Bet kai kenčiame dėl ištikimybės, tai Dievo artumo vieta. Mes gyvename kultūroje, kur neatsiprašoma, kur dažnai pasakoma, jei nepatinka, neklausyk, arba pats kaltas ir šmeižtas lieka kabėti ore. Jėzus sako, neleis skausmui pasakyti, kas tu esi. Jūsų atlygis gausus danguje. Tai ne pažadas pabėgti nuo skausmo. Tai pažadas, kad Dievas viską mato.